Mariaus Mindaugo profesinio mokymo centras, jisai yra aktyvus visą gyvenimą mokymo programos dalyvis. Mes organizuojam, rašom projektus, dalyvavome juose kaip partneriai, kaip pareiškėjai jau eilę metų. Tai šiuo metu pas mus yra atvažiavę partneriai iš Italijos, Rumunijos, Portugalijos, Turkijos. We are debating issues related to MCST project, modeling cultural sewing techniques, which could be different in every country of the partnership and not only. Therefore, we are mainly sharing the knowledge related to the culture of the country. Vienas pagrindinių apskritai tokių projektų ir konkrečiai šito projekto tikslų yra būtent kultūrinis bendradarbiavimas, kultūrinis pažinimas. Šiame projekte mes būtent kultūrinį pažinimą, bendradarbiavimą vykdome per tekstilės mokymo programą. With this we can get to new cultures, to new ways of thinking. And that is the only way that we have to improve ourselves. I think the most important element is not only the outcome, but it is the process. The approach we are facing in every meeting, face-to-face meeting, or also, I would say, via online communication. We are exploring each other, and we have the great opportunity, like you are showing to us here, the different workshops, the different places in Kaunas. This is great for us because we are touching with hands what we see on television, for example. If we are looking only to our world, we don't improve. Šiame projekte mūsų pagrindinis tikslas yra sukurti būtent drabužių kolekciją, kultūrinių drabužių kolekciją, kuri pagal partnerių pasirinkimą gali būti arba šiek tiek moderni, pritaikyta šių dienų poreikiams, arba konkrečiai 100% atliepti būtent partnerių kultūrą ir tokiu būdu pasidalinti tarp minėtų šalių kultūra, papročiais